Mă bandă. Nu va. Prieteni, credeți că care e, nu? Ce eh bus, eh. Eh. Lingoia. Saulė vis aukščiau dangui, neramu tik tai turgui, kaip prekiaut ir ką toliau daryt. Apskaita dabar griežta, kenčia turguje teta, paklausykim jos kančios dainos. Oi, kubiliau, tu kubiliau, na ir ką tu padarei, žiauriai tave nusivyli, visi ten valdžioj vagiai, balsavau ir patikėjau, o tu man nelabai, žiauriai žiūrėtų, aš kentėjau. Ir klausiau, kas Lietuvai blogai. Nu viskas fainai. Taip. Palinguokim į šonus biškį. Palinguokim. O, o. Nu ašlai, šaunuolis ažolai. Ech. Dar dainuosim, dar dainuosim. Taip. Dabar apie žemdirbį, kur botagu mojuoja, ne? Taip. Nagi. Žemdirbys botagu moja ir žemelė savo vagoja. Kurgi ta, kažin, Europos parama? Supirkėjai kainas muša, supermarkets protą kruša. Kas iš jų teisus, o kas neteisus, nieks nežino, ne? Seselė prie palatos, išsivirs vėl savo arbatos, pagalvos, nu gal geriau man emigruot? Vabahūras prie mentūros, ieško kažkokios tekstūros ir užtraukia netikėtai dainą šią priedainis. O kubiliau, tu kubiliau, nu ir ką tu padarėj, žiūri tave nusivyliau, visi ten pačioj plankiai, balsavau ir patikėjau, o tu man nelabai, jėtau, jėtau, po perkūnais klausiu aš, kas Lietuvai blogai. Nu pasaka, pasaka, aš poju tau, tu paplauk tau. Dar kažkurioje vietoje bus priedainis, mes... Užbaigsim tą dainą. Taip. Dirbsim iki galo. Taip gerai labai ir stoti reikia. Tuoj sekundėlė. Bus priedainis. Oi, kubiliau, tu kubiliau, na ir ką tu padarei? Žiauriai tave nusivyliau, ten valdžioj vagiai, balsavau ir patikėjau, o tu man melavai, jėtau, jėtau, jėrbūtėjau, visi ten valdžioj vagiai. Nu pasaka, ažolai, pasaka. Ačiū tau labai už dainą. Tavęs dar nepaleidžiu, žaisimgi žaidimą. Tu turi tokį rimtą klausimą. Taip, rimtą. Nu, patiko tau? Patiko. Nu, man tai labai. Jėtau, jėtau, kas čia daros. Grįžtam netrukus. Toliau kalbinsiu ažolą. Jūsų klausimai per rc.lt.